aplinkiniai kaip reagavo žiauriai, nu taip, ką tu čia darai, ar ne viskas gerai? Aš galvoju, ai varom, nu čia žinai, suradom Hebrą, stovi du Laurinas su Tomu, linkėjimai jiem. Nu, žmona labai nepatenkinta, sakė, nedurniok. Bent jau man sakė, kad mirsiu ir neišgyvensiu. Na, į kamerą negaliu sakyti, ką jie pagalvoja, galite įsivaizduoti. O maniškai sakė, ką tu čia sugalvojai, sakė, kad negali Vilnių pasivaikščioti. Sakė, reikia tau čia važiuoti visur. Nemanau, kad kas nors tikėjo, jog įveiksiu visą 100. Žygis man yra toksai buvimas čia ir dabar, meditacija, tokia neturiu net tikslo nueiti kažkiek, bet 1 kilometrą, paskui kitą kilometrą, dar kitą ir mėgautis kiekvieną akimirką ir taip 100 nueiti. Pirma reakcija buvo, ką? Tada prieš savaitę praeisėjau ir taip 50 kg praėjai. Kam? Nes galiu. Žinokite, 2 metai. Pakviečiau pernai, ėjom 4, mano aplinka, mano draugai, pusbrolis, netgi iš Anglijos atvažiavo. Šiemet negalėjo, tai šiemet kompanija yra 11 žmonių. Pamatyti pajūrį visą, pabūti su savim, žinai, pabūni su savim, atsiranda kažkokių minčių ir panašiai. Pažinti kolegas, bendruomenę, kas mes esame, apie ką mes. Nereikia skaičiuoti kilometrų, aš neturiu laikrodžio nieko. Nežinau, kiek valandų ir einu ir geriausia nežinoti. Ir tada ateinu, o, jau 50, o, jau 100. Sunkiausias gal kai kurie psichologiniai momentai jau grįžtant, kada jau žinai, kad nebedaug beliko, jau pradedi skaičiuoti kilometrus ir jau galvoji, kiek čia liko, 7, 8, 5, tai va tas pats sunkiausias, o šiaip fiziškai tai kaip ir nelabai sunku buvo. Bus labai gerai atsisėsti. Jo, bus gerai atsisėsti. Laukiam didelio foteliaus, tokio minkšto ir tada galėsim sudėti savo varną didelę, kad čia įvykdėm. Startas ryte buvo nuostabus, nes visi buvo labai pozityvus ir dideliam džiugesiui ir laimiai. Dabar jau matosi nuovargis, tam tikros jau problemos, kas pasiekoje ėjimo, tiek nutrintos pūslės, tiek gal alkani, sušlapę, murzini, nori pailsėti, gal ir pavargę pamiegoti nori, tai va toks matosi jau surizimas juose, bet nepasiduoda, neapleidžia ir didelis kiekis tikrai startavusių finišuoja ir nori finišuoti šiandieną 100 km arba 50 km naktį. I knew that I could definitely do 50 kilometers and I wanted to do something that, okay, can I or maybe I cannot, so okay, I will try. It just was a random decision. 50 kilometers for sure. 100? Well, think twice. What about you? I would say do as you feel. I mean, it depends on how you feel. You cannot like say to person go and he will go 100 kilometers. You need to want it. Challenging myself, how far I can go with a good mood like now. After 50 kilometers I'm still pretty good, I guess. So I will try to finish with a smile on my face. They say that they are crazy. We are like, why? Stupid. Well, you're crazy for it. In our case, they also say that. Just go. Eik. Nes žmogui reikia iššūkių ir tas išėjimas ir ypač pajūrių ėjimas, bangų ošimas ir tas žingsniavimas eini ir tiesiog labai, kaip meditacija, kaip labai gera. Tai iš tikrųjų žmogus laikas skatina išbandyti save, galiu ar ne. Žinoma, kiekvienas dar čia ne tik šiaip, kad skatina, bet yra ir šiokios tokios varžybos. Varžybos visada užveda kiekvieną mūsų. Tai va, iš tikrųjų, kas baisu, tai nebent nedaryti ir to būtų gėda prieš save, kad ką aš nevykčiau. Čia va, merginos eina, iš tikrųjų, motyvacija labai gerai, jeigu aplenkia merginos ir tada toks, ką aš ne vyras, negaliu, aš paskos taip. Tiesiog draugė pasiūlė išbandyti jėgas, išbandyti praeiti čia. Ir metė man savotišką iššūkį, o aš negaliu atsispirti iššūkį. O ta prasme, jeigu nusprendėme eiti, tai mes einam iki galo. Norime nugalėti, norime būti pirmi, tačiau manau kiekvienas čia bus laimėtas tas, kuris pasieks finišą, nes 100 km pajūrių, patikėkite, yra kas veikti, ypač naktį.
ne pirmą kartą, tai jau kaip ir normaliai, bet pirmą kartą pasakė, kad šiek tiek su galva nedraugaujam. 100 pajūrį ir 100 kažkur tai yra labai skirtingi, nes pajūrį tai čia, mano galva, yra pats sunkiausias žygis Lietuvoje. Verta, nes jeigu čia gali įveikti save, tai visur tada gali, daug atsiranda pasitikėjimo savimi. Bandau motyvuoti save, kad, pabandom padaryti, ką nors neįmanoma. Kol kas gaunasi. Tai. Nustebino naktipiečiai, nes iš tikrųjų labai įspūdingai parinkta vieta, girliandas ir visa kita, tai kaip atrodo pakliuvęs į kokį amerikietišką filmą. Labai smagu, labai paslaugus buvo visi savanoriai, ten stengiasi padėti, ten kuprinę nusiimti ar panašiai, iš karto ten paduodavo, kėdę pastumdavo, labai irgi malonu buvo. Būtinai eiti, labai smagu, labai gerai viskas organizuotas renginys, labai patiko, tikrai kiek teko dalyvauti, tai vienas iš geriausiai suorganizuotų renginių. Ir tikrai geras oras, šiandien pakliuvo nei saulės, nei lietaus, tai tikrai pabandyti prie jūros pabūti verta. Kolegos tai klausė, ar aš pirmadienį į darbą ateisiu, ar atšliaušiu, kiek turėsiu jėgų. Aišku, vaikai labai apsidžiaugė ir didžiuosis, tikiuosi, mama. Sako, tokios menkutės mergaitės tiek kilometrų nueiti, tai jau vis tiek yra iššūkis ir įdomiai žiūrėjo. Palaikančių gal nelabai buvo. Nelabai, bet drąsino kiti. Tai vat pačios susispyrėm ir sakom, nugalėsim save ir kitus ir įveikim. Verta, aš visą laiką sakau, geriau pasigailėti dėl to, ką padarėjai, negu dėl to, ko nepadarėjai, nes kaip žmogus gali sužinoti savo galimybės, tik išbandymų būdu. Tai visą laiką atrodo viskas neįmanoma, kol nepadarai. Man iš esmės labai patiko tai, jog tose stotelėse mes su visai nepažįstamais žmonėm bendravom kaip vos negeriausiais draugais. Nes iš tikrųjų sunkumai jie suartina ir tas buvo labai maloniai nustebino mane, kad tiesiog su nepažįstamais žmonėm puikiai daliniesi įspūdžiais, nuotykiais ir panašiai. Linkėjimai visiems, eikit ir palaikykit su savo šypsena vieni kitus.